Kartą man vienas protingas žmogus pasakė, kaip suprasti, kad artėja krizė. Sako, reikėtų pradėti žiūrėti, ar nemažėja jūsų kuro sąskaitos, arba kitaip, ar nestovi jūsų pardavėjų automobiliai. Šitas tai iš vis net neišvažiavęs. Tada reikėtų tikrinti telefoninio ryšio sąskaitą, ar nemažėja pokalbiai telefonu ir ar nevyksta kažkoks tai sąstingis. Ir trečias dalykas, tai reikia automatiškai skaičiuoti, kiek išgeriat kavos puodelį. Jeigu išgeriat daug, reiškia darbo nėra. Jeigu išgeriat mažai, krizė neartėja.